iš to žiūrint, kaip mes tai žiūrėsim. Jeigu tai žiūrėti kaip šeiminį verslą, tai daugiau kaip yra idėjai. Ir jeigu mes norim daryti idėjinį šeiminį verslą, tai mes tą turime palikti ties idėją. Norim daryti, tada jau atsiranda šiek tiek kita filosofija, pavadinti visai kitą idėją. Jeigu tai darytume grynai kaip biznį, tai manau šiandieną čia nestovėtų. Tai daugiau yra idėja, kad mes galime susitikti, pakalbėti, galim papasakoti, iš kur jis atsiranda, kaip atsiranda, kodėl jis atsiranda ir kodėl jis yra toks ir ne kitoks, sakykim, kodėl dabar yra čia raudonieji dobilai, yra vietis, jis dažniausiai stebės suvočiai, kažkoks stebuklas, bet na, nieko panašaus. Jis anksčiau, kada virdavo alų vieni, naudodavo vienas ar kitas medžiagas, tarkim, tam pačiam vieni šiaudų paklodavo, kiti dobilų žiedų, dobilų šiaudų pačių paklodavo, aviečių stebų. Tai atsiranda tie tokie receptai, iš esmės tai yra sena naujovė, tai pateikta, ta parodė, nes iš esmės tai anksčiau gerdavo žmonės su tais pačiais laisvais, kai kurie tik tai niekas to nežino.